Sveiki. Šį vakarą lankomės Šiaurės Lietuvoje esančiose Biržuose. Tai nedidelis miestelis, garsus giliomis aludarių tradicijomis, nepaprastai gražia gamta ir pilimi, kuris stūkso kone pačiame miestelio centre ant Širvienos ežero kranto. Šiandien laidoje Skaidrumo Jonvabalis nutūps Biržų pilyje, kuri patrauklesnė nei bet kada. Išaugo lankytojų skaičius, iš tikrųjų pakankamai ženkliai. Mes tai muzikuojam ir rodom žmonėms tikrai folklorą. Be arsenalo Biržai jau nebebūtų tie, kokie yra šiandien. Iš kur šie ženklus pasikeitimai, netrukus sužinosite. Biržų pilis – vienintelė bastioninio tipo olandiška tvirtovė, kuri geriausiai išsilaikiusi ne tik Lietuvoje, bet ir šiaurinėje rytų Europos dalyje. Biržų valdytojai ir tvirtovės statytojai – kunigaikščiai Radvilos, kurie buvo ir Lietuvos kariuomenės didieji etmonai, narsiai gynusieji Lietuvos pasienį su Livonija. Nors pilis mėgiama ir lankoma turistų, tačiau ji buvo tik iš dalies pritaikyta viešiesiems turizmo poreikiams ir pažintiniams tikslams. Jei būtinai reikėjo rekonstrukcijos dėl keletos svarbių priežasčių. Pilis buvo avarinės būklės, todėl priimti lankytojus pavojinga. Ji negalėjo tinkamai funkcionuoti visus metus dėl paprasčiausios priežasties. Joje buvo šalta, kad ir kiek pastatai būtų šildomi. Investavus ES lėšas, Biržų pilies rūmai buvo restauruoti ir dabar atviri lankytojams ištisus metus. Rekonstruotoje Biržų pilyje vyksta įvairios edukacinės programos, kurias pamėgė ne tik turistai iš Lietuvos, bet ir iš kaimyninių šalių. Mes tai muzikuojam ir rodom žmonėms tikrai folklorą, mūsų instrumentus, liaudės skudučius, ragus ir dainuojam startinės ir šiaip linksminam žmonės. We are coming from Pavijai for the best event. We tasted a beer, we have some national folk dancers, we sing together. So it's the best evening for this year. Thank you so much, Pavijai. Rekonstrukcijos metu buvo visiškai atstatytas pilies arsenalo pastatas. Ko gero sunku patikėti matant, kaip jis atrodo dabar, kad dar prieš keletą metų čia stuksojo vos pamatų griuvėsiai. Arsenalo atkūrimas, tai iš tikrųjų, na, tikrai didelę pridedamąją vertę mums padarė, nes ir naujos ekspozicijos galėjo atsirasti, ir konferencijų salė, ir laboratorija, ir saugyklų papildomas skaičius, taip kad, na, iš tikrųjų, tai labai didelė nauda tiek mūsų muziejui, tiek, manau, ir mūsų savivaldybė, ir visam gal regionui, mes patrauklesni patapom. Esame patys iš Erasmus studentų Lietuva organizacijos ir tiesiog norime pristatyti užsienio studentams Lietuvą. Esu čia buvusi ne vieną kartą ir labai patinka šis kraštas savo kalba, savo kultūrą ir pati vietovė labai graži. Really beautiful. It seems really new and it's, yeah, I'm really happy to be here because also the place where it is with the lake is really nice and also this place where we are now is really interesting and yes, now I would know more about the Lithuanian history and about this really, yes. Turistus sužavi turtinga Biržų krašto istorija. Įspūdinga ekspozicija ir profesionalus Biržų pilies muziejaus darbuotojai, įtaigiai perteikiantis istorijos vingius. Tai va, šitas smagus karys yra ne bet kas, bet elitinis Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kariuomenės karys, kuriuo galėjo būti patys turtingiausi didikai. Todėl, kad labai brangi buvo ginkluotė, žirgas buvo ypatingas, rytietiško žirgo ir lietuviško hibridas, kad būtų labai eiklus. Ir husarų pulkai buvo visų Radvilų kariuomenės dalis. Na ir kad vaikam būtų smagiau, ne tik vaikam, bet ir suaugusiam, mes atsikūrėm ir husaro ginkluotės kopijas, kad galėtų pajusti ir šalmo svorį, galite pabandyti. Koks sunkus.
Bendra projekto vertė 1 677 000 eurų, iš kurių, pavyzdžiui, tvarkomiesiams darbams skirta kiek daugiau nei 1,5 milijono eurų. Jie investuoti į pilies rūmų pirmojo ir antrojo aukšto langų pakeitimą. Tam skirta beveik 142 000 eurų. Pilies arsenalo atkūrimą – 1,451 000 eurų, iš kurių 39 200 investuota į ekspozicinius baldus. Daugiau informacijos apie patį projektą ir ES investicijas sužinosite apsilankę internetinėje svetainėje www.jonvabaliai.lt. Koks buvo Biržų pilies lankomumas iki rekonstrukcijos ir koks jisai dabar po jos? Išaugo lankytojų skaičius, iš tikrųjų pakankamai ženkliai. Jeigu 2013 metais mūsų objektą aplankė 39, taip suapvalinus, tūkstančiai lankytojų, tai 2014 metais jau aplankė 45. Tai galbūt ne vienintelis tas rodiklis, bet aš manau, kad vis tiek šitą lankytojų skaičiaus išaugimą labiausiai galima sieti su mūsų arsenalu, su naujomis ekspozicijomis, su mūsų padidėjusiu patrauklumu. Taip, kad iš tikrųjų tai nėra tik tai muliažas pastatytas tam, kad jisai čia stovėtų, bet labai funkcionalus ir labai reikalingas pastatas, kuris labai atgaivino ir Biržus. Pajutom šią vasarą iš karto, kaip padidėjo lankytojų srautas, kaip vietinių žmonių susidomėjimas muziejum vėl padidėjo. Ir manom, kad be arsenalo Biržai jau nebebūtų tie, kokie yra šiandien. Biržų pilyje lankosi ne tik turistai. Vietiniams gyventojams į patraukli ir dėl čia įsikūrusios bibliotekos. Tai labai gerai. Galima paskaityti, ateiti, prasiblaškyti, sužinoti kažko. Biržų pilyje vyksta įvairios edukacinės programos. Jaunoji karta čia mokosi groti klavesinu. Ką pasak tėvelių, jų atžalos prarastų, jei Biržų pilyje nebūtų sukurtos erdvės jų vaikų saviraiškai. Manyčiau, kad iš tikrųjų prarastų galimybę pasižiūrėti, kiek jinai pati groja, kaip groja jos amžiaus, sakykime, vaikai, kaip jiems sekasi, sužinoti, prasme, iš profesionalų šios srities atitinkamai patarimų kažkokiu išgirsti, kaip reikėtų, ką nereikėtų daryti. Manyčiau, iš tikrųjų prarastų tai nemažai, galima taip sakyti. Vietiniai muzikantai vertina galimybę parodyti savo kūrybos vaisius Biržų pilies menėse. Iš tikrųjų, pas mums Biržų pilie, tai yra muzikantams, tai yra prestižas pasirodyti. Jeigu čia jau pasirodo, reiškia, kažką reiškia žmonėms, teko koncertuoti, o džiaugiamės to. Žadame ir toliau dar. Biržų pilies projektas prisijungė prie skaidrumo iniciatyvos Jonvabaliai. Sakykite, kodėl projekto įgyvendintojams svarbus skaidrumas? Na, kadangi vis tiek jau buvo planas, kas tai turėtų būti, tai vienokio ar kitokio atveju, jeigu tie pinigai kažkur vaikščiotų į šalį, tai mes negalėjom pasiekti tikslo. Nes iš tiesų galima pirkti pačius pigiausius baldus, tik žinot, kokio kiekio reikia. Galima, sakykim, bet kaip išdėlioti visą instaliaciją, bet kada tu žinai, turi tikslą. Kaip tai turi būti, kaip tai turi atrodyti ir tu esi lyg vis tiek tas kontroliuotojas, visą laik dalyvaujantis vyksme, tai tokiu atveju nėra galimybės tiem pinigam kažkur išeiti, nes mes visi žinom rezultato ir mes siekiam, kad tas rezultatas būtų toks, kokio norim mes. Netrukus mūsų laidos kulminacija. Biržų pilies projektui atiteks jau 12 skaidrumo Jonvabalis. Mes nuoširdžiai dėkojame prisijungus prie šios gražios skaidrumo iniciatyvos. Labai ačiū, mes jaučiamės įvertinti, džiaugiamės, kad buvom pastebėti. Ir manau, kad tai ne tik Biržų muziejus, bet ir visų Biržų įvertinimas. Mūsų šio vakaro misija baigta, na, o jūsų tik prasideda. Būtinai apsilankykite internetinėje svetainėje jonvabaliai.lt. Joje pamatysite, kiekgi projektų yra prisijungę prie skaidrumo iniciatyvos, na, o jei nerasite jums patikusio, galėsite jį pakviesti prisijungti. Kurkime skaidrumą kartu. Iki.